turėjome šansą laimėti gale. Skaitau, priėmėm tikriausiai iš dviejų sprendimų blogesnį, nes buvo galima veržtis, užaštrinti, provokuoti baudą. Aišku, bet žaidėjas priėmė tokį sprendimą, koks jis yra, toks yra. Bet manau, ne tame esmė, pralošėm per pirmus du kėlinius, jeigu mes išeinam nuo kažkaip tai kaip ne į pagrindinės rungtynės. Padarom 10 klaidų ir jie pasima po mūsų krepšių 7 atkovotus kamuolius. Tai sunku žaisti su bele kurią komandą, ypač mums, kai mes duodam, kaip sakant, tų forų, paskui mums reikia amžiais grįžinėti į rungtynės ir šiek tiek pritrūksta. O antroje pusėje, aišku, veikia zoninė gynyba, nes asmeniškai šiandien blogai gynėmės. Antroje pusėje padarėm 3 klaidas, biros ir vieną kamuolį jam davėm atkovoti. Tai jaučiasi skirtumas, matyti. Tai tiek. Asmeniniai gynyboje didžiausios problemos buvo tose pick-and-pop situacijose? Ir pick-and-pop, nes nuo problemų pas mus pirmas numeris ilgai stovė vienu užtvaros, penktas lėtas ledai grįžta dviejų žaidėjų problema. Prašęs aišku aikštės gynyboje. Ir šiaip centravimai, kur žinojom situacijas, jeigu jau einam padėti, tai atmetą gaunam iš pokrepšio. Blogai reagavome šią asmeninį gynybą. Galima suprasti, kad aikštės gynyba daugiau buvo rungtynių diktuojama, ne iš ankstinis planas. Ne, buvo planas iš ankstinis taip pat, bet ne tiek daug. Nelabai esu šalininkas tos aikštės gynybos, bet jeigu jau nieks nepadeda ir jeigu gaunasi, tinka, tai kodėl gi ne? Rizikos gynyboje ties varžovų perimetro žaidėjus, ties Jenavičiumi, ties Leimanių veikia, galima taip sakyti? Veikia, bet šiandien to neakcentavom, nes aš sakau, čia yra tokia kaip sudaryta. Lietuvoje, kas yra nemetikai, bet jie visą laiką primeta, ypač mum. Nu, šiandien, leiskime, Jenavičius, nežiūrėjau, dar įmetė mum 3 taškai, ar neįmetė, biruts. Bet šiaip, kad Zigmantavičius nemetikas, Jenavičius, ar Sabeckis, jie paima kokias rungtynės ir sumeta ten, iš 3 taškus, ar iš 5-3. Žaidėjai skaitau sportuoja, jie daug metų sportuoja po 2 kartus per dieną, mes taip negalime traktuoti, galim kažkiek, tai minimum, tos rizikos įdėti, bet kad laisvai palikt, nėra to. Pirmiausiai, sveikinimai žaidėjams su pergalė, tikrai tokia pergalė charakterių, galima pasakyti, bet iš kitos pusės yra labai lengva tokias rungtynės pralaimėti, kai tau puolime nesiseka ir čia reikia atiduoti kreditą žaidėjams, kad šaunuoliai gynyboje dirbo, buvo klaidų, bet tas intensyvumas gynyboje buvo toksai, kokio kaip ir norėjom ir tikrai padarėm gynyboje, galima sakyti, gerą darbą, puolime vėl reikia ramybės sprendimuose ir, aišku, nepataikym savo metimų. Čia yra Dzūkija, jų yra žaidimas pagrįstas gynyboje tą riziką. Deja, mes tų metimų nepataikėm. Tai tą žinojom, kad turim, jeigu norim žaisti su jais, lengviau turim pataikyti metimus. Bet deja, bet vėl, sveikinimai žaidėjom, tai charakterio pergalė tokia. Pirmoji rungtynė pusė gana efektyviai veikėte pick-and-popui su Juliumi Juciku. Kodėl po pertraukos to nebepavyko taip efektyviai išnaudoti? Nes jie stovėjo visą laiką 20 minučių aikštę arba match-upu. Porą kartų sustojo match-upu ir po to aikštę asmeniškai nesigynė. Kiek ta aikštė buvo netikėta? Jie taiko aikštės gynybą ir kitose rungtynėse, bet dažniau trumpomis atkarpomis. Šiandien, kaip sakėte, ir antroje pusėje praktiškai visas laikas. Pastaruoju metu daug žaidė ir su Prienais paskutinėse rungtynėse daug žaidė ir Prienai irgi nepataikė ir, galima sakyti, sulūžo tuo momentu. Nes Dzūkija pelnė daug taškų tokių ir lengvų ir žaidė tada kaip nori. Faktas, kad jie turi tą didį aikštelį, kur tave, kaip sakau, įvelia į tą tokį žaidimą. Tokį gynybinį, tą tempą numušę, turi veteranus, patyrusius žaidėjus, jie žino, kaip tą padaryti gerai. Tai labai svarbus taškas ir viskas, daugiau nieko. Ar rungtynių pabaigoje, kaip minėjote, šiek tiek to šalto proto turbūt trūko, taip? Manau, kad taip. Turim tikrai žaidėjų, kurie turi patirties ir rinktinėje, ir patirties ir europiniuose turnyruose, tai manau, kitose rungtynėse nepadarys tokių klaidų. Ir jūsų nuomonė, tie netikslūs metimai, psichologija, kažkas daugiau, šiandien tikrai daug gerų metimų prametė, tiek Jenavičius, tiek Leimanis. Ruošėmės tam, treniruotėse metėm, darėm daug tų pratimų skirtingų tie metimam, tas procentas buvo geresnis, bet čia vėl, tai yra jų žaidimas gynybų, jie tą provokuoja, jeigu tau nesiseks, tai tu ir turėsi tokias rungtynės.